iš kur ta velniava sveikų žmonių sapnuos? Tai tu, apuokė, ten su savo magija lendi. Ne veltui kalba, kad tu raganų gizelis. Bet raganų nėra, o tu esi. Na, suraizgai kažkur matytus peizažus ir daiktus, sukryžmini gyvūną su žmogum, o žuvį su paukščiu. Tuo retkarčiais beje paišdykauja mitai, menas, bet tu juos skraidini. Įleidi žmonės į veikiančius reaktorius, į vidų, į vulkanus, į žemės vidurius stumi. Jie patiria iširstančių ląstelių jausmą ir dalgio pakirstos žolės skausmus. Jie tampa skaidrūs, genialūs ir nesvarūs, sugrįžta į Pompėją, Babiloną, replioja saulės dėmėmis, jie peržengia gyvybės ribą, bėga, krenta ir puikiai šneka mirusiom kalbom. Ornitologai tikina, kad tu, didysis magikė, nyksti, nejau žadi visai apleist gūdžias girias ir įsikurt kaip įvairiausi prieštvaniniai dinozaurai, tik tai žmonių sapnuos. Nuskriaustum ir save, ir žmonės, ir girias. Už sienos kvatoja, gyvenimas bėga, pralenkdamas tirpstantį geismą ir sniegą, pralenkdamas viltį nuo žemės pakilti, ant sutrypto žiedo užberdamas smiltį. Gyvenimas bėga. Kokia banalybė, sustoja mintis, nesustoja gyvybė, ji jungiasi, skaldosi, pumpurą skleidžia, atrodo, kad žaidžia prieš saulę, tik žaidžia. Tokia ta apgaulė graži, kad pamiršta, šėliojantis gaivalas grasantį pirštą, sužeidžia kitus ir patsai susižeidžia, užmiršta, kad žaidžia prieš saulę. Tik žaidžia. Berods tai buvo vėlų rudenį, kai saulė vidury dienos dar labdaringai šypteli bastūnams. Sėdėjom pajūry penkiese, 2 moterys, dar skaisčiakės, 3 vyrai, ir gėrėme raudoną aitrų vyną iš butelio tarp kažkokių dėžių. Matyt, ir meilė buvo čia įpainiota, bet niekas, atsimenu, jos tąsyk neminėjo. Man buvo liūdna kažkodėl, lyg rėmų ėstų širdį, o ne skrandį. Nuo nuojautos, tikrai nuo nuojautos. Aš jau tada žinojau, aš jaučiau, tai paskutinės apeigos, finalas. Paikystė, egoizmas, įtarumas įstumdys vyrus, moteris išskirs senieji moterų keliai, viena išplauks už jūrų, kita garbingai ištekės ir puls gimdyti. Aš atsikėliau ir ėjau pakrantę, kol tarp skardinių visokiausių plūdžių ir kito šlamšto išmesto iš jūros radau jūreivio vatinukę, jau pažaliavusią, smėlėtą, sunkę. Užsivilkau ir lyg žynys iš Zanzibaro pradėjau šokt skenduolio šokį. Man buvo kažkodėl graudu. Nemoku pavadinto jausmo, kurį norėjau perduoti ir jiems, galbūt be reikalo, gal jie tą patį jautė, tik nemokėjo pavadinti kaip aš. Nostalgija, apatija, slogutis. Aš nežinau, tik tai atsimenu, kad šitaip viskas vyko. Jos žvelgia prisimerkusios kaip tigrės, kurios, kaip žinot, gali pult arba nepult. Bičiuliai net neprašė dantų, matyt tingėjo. Kažko mes laukėme. Tiesa, mes laukėm 6, kuris mus vežė naktį, mažu autobusu, per miegančius žemaičių miestelius namo. Aš neprapuoliau, kaip ir jie, tik gaila, kad vėlų rudenį, kai saulė vidury dienos, dar labdaringai šypteli bastūnams, jau buvo neįmanoma pakeisti aikštingo nuosprendžio. Tik gaila. Kaimo valgyklėlėje 5 stalai. Ant kiekvieno stalo duona ir 2 rožės. Aš alkanas, sulytas, voratinkliais aplipęs, nusimečiau kuprinę ir sėdžiu kaip sapne,
Dabar praverkit burnas, ištarkit banalu ir tuoj prasmeksit žemin, sausieji ir sotieji. Vis sako man, užmiršk, kur gyveni, ko maitinies ir kuo alsuoji. Užmiršk praeinančius, sustojančius ir liečiančius tave, užmiršk prakeikiančius ir norinčius valdyti jausmus ir protą, net geismus, užmiršk, ko sieki, ko bijai ir kam meldiesi, nusimazgauk šaltinėje akis, sudegink puošmenas už pinigus pirktas ir pavogtas iš saldžiabalsių knygų, nebeklausyk balsų, išeik kortas numetęs, iš žaidimo atprask įvertinti save, kitus ir tai, kas dedasi anapus horizonto. Kiekvienas žingsnis ženk lyg eidamas dangun. Užmiršk, kas ten žemai, po debesių, po tavo kojom ir net mane užmiršk, jei su maniai patirti, ar aš esu, ar visagalė aš, ar apsišaukėlė, ar šiaip neišvaizdi, bet vis dėlto lemtis. Prašau vienintelio, prakilnus vyrai, tik nemeluokit jaunesniems. Aukštybin prasimušę, daug patyrę, mojuokite iš lainerių pėstiems, rugokit lėtesnius ir bailesnius, galvosukiais senius pribaiginėkit, stabdykit už save įžūlesnius, pailsusius draugus įžeidinėkit. Dėl smulkmenų nesukite galvų, padebesiais be širdperšos lakiokit, nebokit alarmuojančių kalbų, žaibuokit, gražbiliaukit, rizikuokit, garsėkit vikrumu, žvalgumu, prireikus atgailaukit kaip vienuoliai, įsižadėkit netgi artimų, vardan teisybės negailėkit brolių, nenulaidžiaukit niekam, net ir tiems, kurie jums nulaidžiauja, klupkit, stokit. Tik nemeluokit, vyrai, jaunesniems, tik nemeluokit. Nebėr anų dievų. Patrimpa sutrypė žirgais, praurime liūnę paskandino, o Milda karčiamoji kilnoja kojas. O jau krikščionys žviegdami išplūdo patį savo dievą ir pardavė jį, mėlynakį, bedievių skarmalų rinkėjui. Man 100 metų ir ašai jau nieko nebijau ir nieko nebenoriu. Tik tai be Dievo nenumirsiu, be Dievo negaliu numirt. Aš nuogas prieš tave stovėsiu, sunykęs kaip skeletas, nes juo virstu, ir baltas kaip kreida, nes greit ją būsiu. Aš nesitrauksiu nuo tavęs, aš melsiuosi tau, jūra. Tik tai išgelbėk, leisk numirti, tik tai išgelbėk, būki man Dievu. Kuo ilgiau gyvensi, tuo mažiau kalbėsi, tuo mažiau tikėsi ir kitų kalbom. Tyliai sau budėsi griaumedžio pavėsį, kojas užsiklojęs nukirstom šakom. Ir nebekartosi 100 sykį dieną, greitomis prakeikiu, pakuždom myliu, akimis apeisi nušienautas lėnį, prietemui skaičiuosi kaugės dobelų. Žodžiai nepajėgus viską pasakyti, vos užsikalbėjai, jau ir banalu. Teks kažką išverkti, ašarom išlyti, teks kažką sugroti, karklo lumsdeliu. Rankiuosi, libdysi vakaro sulaukęs, ką yra sujaukus ryto sumaištis, ką diena paspyrė sočiai atsidžiaugus, miglose skalausi prišnerkštas mintis. Su klajokliais paukščiais niekur nebeplauksi, niekur nebeskrisi, liksi prie namų. Tu ir pats juk paukštis, nebejaunas paukštis, tramdantis eikliuosius savo ramumu. Vakaras tuo gyvas, kad jame sunoksta, tolima kaip rytas gundanti viltis. Ošiant maumedynams palengva dumosi, kol užgul sunkioji sengirių naktis. Ką gali pasirinkti? Gal tėvus, tėvynę, likimą? Gal vardą ar veidą? Gal kraujo greitumą? Gal juodras ar žydras akis?
Gal kaukolės tūrį, gal protą, fortūną, laikus. Rinkis svajonę, iliuziją, žvaigždę. Tai, ko ne vienas negali, nei duot, nei atimt. Bet patikėkite, jūs bijote visai ne to, ko pridera bijot gyviesiems. Jūs bijot praeities, iš tamsumos, neva iškišusios geltoną ranką, ir ateities, bespalviais spinduliais, pakaušius glostančios per sapną. Gudrių mašinų bijote, klastingo grožio, juodo purvo, kiekvieno žiedo taurėje iš anksto įžiūrite reptilijų dantis. Nebijote tik tai savęs. O gaila, nes praeitis gyvena ne brūzgynuos, ne dausose sunoksta ateitis, o grožis su purvu, tik susisiekiantys, atleiskit indai. Tamsiausia nežinia, kiekviename iš jūsų, stotingui moteriai, valingam vyrė, net kūdikį, kursai išmušęs kaišti, grūmėdamas išsiveržė laukan ir akise apspitusių išvydęs baimę, pats pradeda bijot kitų, tik ne savęs. Man į rankas pakliuvo šitoks testamentas. Mane, Knabį Karapolą, Ignaciaus sūnų, nuo prigimimo laikė priekvaišių, bet aš jo nebuvau. Aš nebeprotis, tik man kaip elgetoms visokiems, niekad nerūpėjo, ką ėsti, kur miegoti, kuo apsirengti ir apsiaut. Aš visada norėjau kalbėtis su miškais, su debesim, su gyvuliais, žvėreliais, paukščiais, su Dievu, kuris yra ore. Kuo jis pasitiki, tai tam ir pasirodo. Aš jį matau nuo 1936 metų. Žmonių aš šalinus, nes jie manęs nemėgsta dėl to, kad aš esu netoks kaip jie ir nedarau tų bjaurasčių, kurias jie daro. Per savo amžių aš nedaug pasiekiau. Susikalbu su vienu kitu gyvuliu, mieliausiai bičiuliauju su miško kurmių giminė. Jie iš teisybės tai yra iš miesto, tačiau pabėgo girion, neištvėrė triukšmo ir benzino kvapo. Kalbuosi su jais, pažįstu juos visus, geriausiai Mykolą ir Jurgį. Kai nueinu prie jų kurmiarausio, pasidalinu savo rūpesčiais ir teisėme šunis, šeškus, plėšrius paukščius ir žmonės. Todėl ir visą savo turtą, pusę namo Durpyno gatvėje, knygas, rūbus ir televizorių šilelis aš palieku jiems, Mykolui ir Jurgiui. Ką norit, tą tegul ir daro. Šį testamentą vakar išverčiau į kurmių kalbą ir paskelbiau miške. O čia rašau dėl to, kad jūs visi žinotumėt, jog iš manęs te gausit špygą. Rapolas Knabikas. Mačiau vaikelį, kuris giliausią naktį keldavosi valgyt. Kažkas iš mūsų jį prigazdino, jau kas nevalgo, tas numirs. Jis slaugė mirštančią senelę, stebėjo, kaip ją užkasė į žemę. Jis bijo būti užkasta šalia. Baltais lyg žemės marškinėliais patamsis lenka į virtuvę, paskui apglėbė storą riekę saldžiausią miegą. Sakyk, apuokė, sengirių išminčiau, ar neatims jis duonos iš kitų?